Yra, tiesiai, va ten, tiesiai. Į medžius įlinda. Prie šiukšliadėčiais tiesiai. Nuimtus. Nuimt. Ten nuimt. Kažkur ten yra. Garažai? Konteinerių? Garažai. Už garažų kažkur yra. Eimo už garažų kažkur yra. Mūsiškiai. Kur jie yra? Ant kalno du nuimiau. To konteinerio tikrai nieko nėra. Atsargiai, iš po kampo, matai? Mat, Už batkos yra paslėptas. man irgi atrodė, kad tenais yra. Yra. Tai ten sniperis, man atrodo. Ne. Tas lašaus. Mane nepataik. Ana, jis šuoj. Aš ten nežinau, kad ten nieko nėra. Nieko nėra. Ne, yra šauda, kurva, aš sakau. Kur? Nu yra ten, bet jis kurva, kad mes neatrodom, nėra šauda. Yra, kiek ant žemės turi, ne, man atrodo. Ne, nėra. Ar ne? Prieš tai buvo ant tų eglučių, kur yra, matai, už kalnų. Niekas neturit grantų. Yra ant kalno. Ant kalno? Jo. Blėd, aš nieko nematau tos eilės. Kurva! Šautuva! Kurva, kaip pisa. Aha, tiesiai. Ką? Vėl tiesiai sėdi. Talvi! Spėjai snaiperis. Įsivykė. Talvi, girdit, pas jums pažiūrėkit nuo tvoros pusę pažiūrėkit. Tenais gali būti. Iš tvoros pusės snaiperis kažkur sėdi pas jums. Tarp tų prie konteinerių į tą pusę pasižiūrėkit, girdit. Ar ten nieko nėra? Prie konteinerių galim praeiti ar ne? Ką bėkit, kad ta pusė irgi čia šaudo į snaiperį, jėkinį senam į kabiną. Ai, snaiperį, nu, a kuris buvo? Nuo kalno nuimė. Už kalno. Yra kas nors? Ten už pastato yra tiesiai. Jo. Čia. Matai? Kaip yra pastatas ten po kairę. Matau. Strak, nelys. Бля, taip ir galvoju.
Blet, nu. Tu irgi mane šovė. Bet tu irgi negali einamą būdą. Jo, ten prie kasyklos. Pirmas kraujas. Tai jau čia ištrepat iš automatą. Svarbiausia, aš prieš tai jį nušoviau, kur jį suvarė man tas tyrė tiesiai į veidą. Gal tau bintą duot? Geras, bint. Čia davlė dar nuo pabradės laikų. O kurwa, o! Yra.